Tai viena iš 350 parduotuvių Suomijoje, kur galima įsigyti stipresnio alkoholio nei alus. Apsipirkti valstybės valdomose parduotuvėse paprastomis darbo dienomis galima nuo 9 valandos ryto iki 8 valandos vakaro, šeštadieniais iki 6 valandos, sekmadieniais parduotuvės nedirba. Tokia alkoholio monopolio sistema Suomijoje veikia jau daugiau kaip 80 metų. Dviejų aukštų parduotuvėje Helsinkyje beveik 3000 rūšių alkoholio. Čia nepamatysite akcijinių prekių. Alkoholis nepigus. Pavyzdžiui, vietinio alaus butelis kainuoja nuo 3 eurų, importinis kiek pigesnis. Suomijos sostinėje valstybinių parduotuvių alko yra tik 15. Vieni Suomiai sako prie to įpratę, kitiems norėtųsi mažiau apribojimų. Aš taip apsiperku visą gyvenimą. Nežinau, kaip galėtų būti kitaip, todėl man tai nesukelia problemų. Kai noriu nusipirkti vyno, ateinu į šią parduotuvę. Ar perka daugiau vyno dėl to, kad jums tenka ateiti į specialią parduotuvę? Nepasakyčiau. Aš ateinu čia, nusiperku vieną butelį, jeigu man tai patogu. Neinu specialiai dėl jo. Dabar turiu šiek tiek laiko iki filmo, todėl nusprendžiau nusipirkti ko nors savaitgaliui. Ar jūs palaikote valstybės monopolio idėją? Aš esu įsitikinusi, kad kai kurie žmonės Suomijoje galvoja, kad nieko neatsitiktų, jeigu vyno galėtume nusipirkti ir maisto parduotuvėse. Man tai nieko nepakeistų, bet ne visiems, todėl manau, kad kol kas šita sistema yra gerai. Norėčiau alkoholio nusipirkti ir iš kitų parduotuvių, vietų, kurios veikia ir po 9 valandos vakaro. Šeštadieniais jos užsidaro 6 valandą, tai nėra labai patogu. Tam tikra prasme tai yra gera mintis, bet tai neturėtų būti monopolizuota. Geriau būtų, jei pardavimas būtų liberalesnis. Ar čia galima nusipirkti nelegalaus alkoholio? Galima uoste, kur atveža iš Estijos. Čia gana įprasta pirkti iš Estijos, nes sukeltų užtrunka nuplaukti mažiau nei 2 valandas. Aš pats dėl šios priežasties ten nevažiuoju. O ar pažįstami važiuoja? Taip, važiuoja. Pirkti alaus, pavyzdžiui. Atveža dideles dėžes, kuriuose telpa 100 butelių. Tai gana įprasta, tačiau jie negali gražinti estiškų butelių čia Suomijoje. Bet vis tiek, gerokai pigiau. Man labai patinka monopolis, nes jie užtikrina vyno kokybę. Jeigu neturėtume monopolio, nusipirkti galėtume tik pigaus vyno. Jeigu alkoholis būtų parduodamas bet kuriame kioske, žmonės daug gertų. Netgi nedidelis kainos pokytis daug ką lemia. Jeigu šiek tiek pamažina kainą, žmonės pradeda gerti daugiau. Ir tai visuomeniai kainuoja daug. Kiek monopolis turi įtako Suomio alkoholio vartojimui, negali atsakyti ir Suomio specialistai. Monopolis įsteigtas 1932 metais po sausojo įstatymo. Taigi monopolis jau buvo tam tikras liberalizavimas, o statistikos, kiek prohibicijos laikotarpiu Suomiai išgerdavo, taip pat nėra. Mes neturime paralelinės realybės, kur galėtume palyginti dabartinę sistemą su kita Suomija, kur alkoholis būtų parduodamas laisvai. Bet pavyzdžiui, Jungtinėse Amerikos valstijose buvo monopolis, ir kai jis buvo panaikintas, alkoholio vartojimas ir jo sukeliamos pasekmės išaugo. Vienas suomis per metus išgeria maždaug 10 litrų absoliutaus alkoholio, taigi maždaug 4 litrais mažiau nei lietuvis. Per 10 metų mes didinome mokesčius alkoholiui. Rezultatai yra stulbinantis. Kiekvieną kartą padidinus juos vartojimas krenta. Per 10 metų mokesčius padidinome 20%. Pavyzdžiui, alaus butelio kainoje mokesčiai sudaro 50 centų. Alkoholio suvartojimas sumažėjo 10%. Tai didžiausi skaičiai per 50 metų. Iš alkoholio akcizų Suomiai per metus surenka 1,5 milijardo eurų. Pavyzdžiui, Lietuva pernai surinko 263 milijonus eurų. Statistikos, kiek Suomiai atsiveža alkoholio iš Estijos ar kitų Europos Sąjungos šalių nėra, tačiau skaičiuojama, kad nelegalus alkoholis sudaro apie 1-2 procentus rinkos. Suomija kiek liberalizuoja alkoholio pardavimą. Iki šiol maisto parduotuvėse buvo galima nusipirkti alaus, sidro ar kokteilių iki 4,7 laipsnių stiprumo. Dabar ketinama leisti pardavinėti 5,5 laipsnio stiprumo alkoholį. Reporterė Monika Petkevičiūtė, Helsinkis.